Vaida yra komplekso Hilas įkūrėja. Moteris kartu su šeima senose mokyklos patalpose įkūrė unikalius poilsio namus. Idėja kurti šią vietą kilo savaime, todėl kad mes čia gyvename. Mes gyvename ir susigyvename praktiškai su ta su tuo pastatu, galime pasakyti, nes iš tikrųjų mūsų siejasi su sale, vat, kur dabar čia esam, mūsų siejasi ir gyvenamos patalpos, tai yra būtai. Ir tiesiog mes, kai pradėjome įsikurdinėti čia, savaime buvo ir ta salė. Tai idėja įkurti, atnaujinti ją kilo tada, kai mes pamatėme, kad jinai jau buvo visai prie mirties taško, nes mokykla buvo uždaryta ir tiesiog nevyko čia niekas. Tai čia jau buvo ir skylės keuros, ir vanduo lašėjo, tai tiesiog reikėjo atgaivinti. Tai pasitaikius progai situacijai, kai buvo pardavinėjama šita salė aukciono būdu, jau kai mokykla buvo uždaryta, tai tiesiog įsigijome ir ta mintis kilo savaime, kad reikia atgaivinti tai, ką mes jau turėjome. Kai mes dar neturėjome savo vaikų, tai tiesiog buvo mokyklinės šventės, rugsėjo pirmosios, kitos minėtinos, tai Kalėdos, buvo švenčiama visi, bet kokie renginiai, sakykime, vyko. Bet jau kai atsirado vaikai, tai mes tiesiog ir šventėme ir savo susibūrimus, buvo progos, tai ir krikštynos pažymėtos, paskui vaikų renginiai, kai augo jau. Vaida pasakoja, kad svarbiausias šio komplekso tikslas yra burti žmonės, kad gyvai bendraudami susirinkusieji leistų kokybišką laiką kartu. Mano galva, šiais laikais, kai mums trūksta bendravimo, tai būtų puikiausia proga čia susiburti, būti kartu, išklausyti kažkieno mintis, tai gali būti seminarai, konferencijos, gal kažkas įdomaus kažką pasakys. Bet taip pat galėtų būti ir renginiai ir senoliams, nes mūsų pritaikyta yra salė ir neįgaliems žmonėms, ar jaunimui lygiai taip pat tai yra puiki proga pabūti ir bendrauti kartu, švęsti, nes tikrai aplinkui irgi galima pabuvus čia apsidairyti, nusimaudyti, išvykti, nes mes turim ir klientas, ir mes galim tikrai suteikti galimybę paplaukoti Tauragno ar net ir Labės ežere ant irklenčių, dviračiai jaunimui tikrai gali būti puikiai atspirtis. Tiesiog žinutė būtų, kad rinktis ir bendrauti ir būti kartu, kad neįsimėtyti tuo dabar tokiu internetiniu laiku. Vaida pasakoja, kad ateityje turi daug planų, kaip vystyti poilsio kompleksą. Vizija būtų, kadangi čia yra scena ir kadangi mūsų šeima yra muzikali ir vaikai muzikuojantis yra, tai tiesiog aš neįsivaizduoju tos scenos be koncertų. Ir be tas pats gali šokti, gali būti vaidinimai, drama gali būti, nes tai įvairia pusiai dalykai gali čia vykti. Ir vizija būtų tokia, kad galėtų atvykti kuo daugiau žmonių. Dabar pakol kas planuojame daryti tikrai įrengti apgyvendinimą palėpėje. Tai tikimės, kad tikrai bus lankytojų ir ne tik tai seminarai, konferencijos, bet galvojam, kad ir koncertai galėtų vykti čia.